JAV karinio oro pajėgų transporto vadavietė arba angliškai Air Mobility Command nuo savo lėktuvų pašalina didelį užrašą US Air Force, padalinių ženklus, numerius ir kitus identifikacinius ženklus. Tai jau yra arba bus padaryta daugumai turimų lėktuvų. Naujausiose KC-46, KC-135, C-130 ir C-17 lėktuvų nuotraukose matyti tik nedidelę JAV vėliavą ant uodegos ir šviesiai pilkas apvalus oro pajėgų ženklas. Pakeitimai buvo atlikti siekiant užtikrinti operacinį saugumą, sakoma vadavietės pranešime. Toliau cituojant, kasdien vykdome operacijas visame pasaulyje, dažnai padėdami užtikrinti jautrų žmonių ir krovinių judėjimą. Suprantama, kad šiuo laikiname pasaulyje informacija yra renkama ir gaunama realiu laiku, todėl esame susirūpinę dėl šių misijų saugumo. Kaip žinia, JAV karinė transporto aviacija šiuo metu itin aktyviai dirba užtikrindama ginkluotės tiekimą Ukrainos kariuomeniai.